Gerą vakarą, mėlyi Delfi TV transliacijų žiūrovai. Mes esame Garliavos sporto centre, kur jau visai netrukus prasidės Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės tarp vietos Hoptrans Sirenų ir vienos iš čempionatų lyderės Utenos komandų. Abi šios ekipos turnyro lentelėje žengia greta viena kitos ir abi komandos turi po tris pergalės ir po vieną patirtą nesėkmę šiame sezone. Hoptrans Sirenos Delfi TV transliuotose rungtynėse čia Garliavoje nusileido po pratęsimo Vilniaus kibirkšties komandai 77-81 ir tai yra ta vienintelė garliaviškių nesėkmė šiame sezone. Savo ruoštų praėjusio sezono čempionės Utenos krepšininkės pirmose čempionato rungtynėse. Nežinia, ar kiek netikėtai, tačiau skirtumą atžvilgiu tai tikrai gana gal netikėtai 58-73 nusileido praėjusio sezono finalininkiai Marijampolės Sūduvai, taigi 15 taškų skirtumų patirta nesėkmė buvo po labai ilgos pertraukos pajustas pralaimėjimo kartėlis. Praėjusiame sezone Uteniškis tik vieną sykį nusileido savo varžovams, tai taip pat buvo Sūduvos ekipa, ir šis pralaimėjimas davė peno pamąstymams, kad galbūt čempionės negali jaustis taip užtikrintai šiame sezone. Kaip ten bebūtų, bus labai įdomu stebėti šių dviejų komandų dvikovą. Viena ekipa po šios dienos rungtynių išliks tik sykį pralaimėjusi, kita savo sąskaitoje turės jau du pralaimėjimus ir turėtų kristi turnyro lentelėje kiek žemiau. Šiandien vyksta taip pat dar dvejos rungtynės be šių. Vilniuje kibirkštis susitinka su Sūduva, o Kaune Aistės žaidžia su Fortuna. Čia pirmieji taškai, juos pelnau Utenos komanda ir aš nieko nelaukdamas pristatau abiejų komandų startinius penketus. Nuo pat pirmųjų akimirkų jie yra tokie. Pradėkime nuo šeimininkių. Hoptrans Sirenų. Čia Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. 13 numeris pelno pirmosius savo komandos taškus. 28 numeris Rasa Knyzaitė. 10 numeris Akvilė Baronienaitė. 2 numeris Kornelija Balčiūnaitė, komandos kapitonė. Ir 1 numeris Monika Petrauskaitė. Savo ruoštų Utenos komandos penketos yra toks. Numeris 0 Marina Solopova. Numeris 8 Rita Mileškienė. Taip pat 11 numeris Kristina Alminaitė, 14 Laima Rickevičiūtė ir 79 numeris Eglė Tarasevičiūtė. Tokie penketukai, ir Linas Šalkus sužaidus vos 40 sekundžių atlieka pirmąjį savo keitimą aikštelėje. Pasirodo naujas veidas. Tai yra 15 numeris Jeva Prieskinytė, keičiama, atrodo, Monika Petrauskaitė. Taip, toks keitimas yra inicijuojamas. Čia kamuolys perimtas. Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė rezultatyviausia kol kas lygos krepšininkė, renkanti beveik po 19 taškų kiekvieniose rungtynėse. Čia kita labai rezultatyvi žaidėja, renkanti po 18 taškų, Akvilė Baronienaitė. Suklysta ir kamuolys atitenka viešnioms iš Utenos. Marina Solopova, galinti būti labai pavojinga krepšininkė iš įvairių distancijų, taip pat organizuojant komandos atakas. Arčiau krepšio perdamas Tarasevičiūtė iš toli, Rickevičiūtė meta, metimas kiek trumpokas krepšininkių ir krepšininkų terminais tariant, ir su kamuoliu dar kartelį viena iš komandos lyderių Mantlašaitinė. Čia klaida, Rasa Knyzaitė, skirtas perdamas buvo labai pavojingas, rizikingas ir perimtas kamuolys gali pavirsti į du taškus jau prie kito krepšio. Chaotiška. Utenos komandos ataka, Rita Mileškienė šypsosi, kol Akvilė Baronienaitė bando įrodyti, kad kamuolys turėtų atitekti šeimininkių komandai. Toks yra krepšinis, daug aistros, daug kovos, o kuomet komandos žaidžia čia Garliavoje, kova ir kovingumas yra dažniausiai žodžiai skirti apibūdinti mačius čia vietinėme sporto centre. Labai kovinga yra Hoptrans Sirenų ekipa, savo ūgio ir centimetrų deficitą ji dažnai kompensuoja to papildomų jėgos krepšiniu, tuo fiziniu krepšiniu, kuris dažnai nėra labai parankus varžovėms. Labai mėgsta po krepšių žaisti įvairios Hoptrans Sirenų krepšininkės. Čia Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Net su riksmais bando gintis nuo varžovės. Kare visos priemonės yra pateisinamos. Galbūt ir Lietuvos moterų krepšinio lygoje galima pritaikyti šį posakį. Prie Skenytė, Rasa Knyzaitė. Viena iš tų jaunesniosios kartos krepšininkų, kuri palieka tikrai neblogą įspūdį, pražanga prieš ją, prasižengė jau vyresnės kartos žaidėja Rita Mileškienė. Dar praėjusime sezone jį gynė Marijampolės Sūduvos komandos garbė, su šia ekipa iškovojo sidabro medalius. Tiesa, rytais sezonas baigėsi traumą ir svarbiausiose kovose Marijampolietės turėjo verstis beritos. Ir tokia įdomi stovyklų kaita šios krepšininkės karjeroje, perėjo iš sidabrinės komandos į kol kas auksinę. O ar Utenos ekipa išlaikys
auksinės ekipos statusą mes jau sužinosime kitų metų pavasarį. Dvi minutės ištiksėjo, rezultatas ir toliau lygus, komandoms greitai apsikeitus sėkmingomis atakomis. Daugiau sėkmingų išpolių nebematėme. Rasa Knyzaitė arčiau varžovų krepšio viską puikiai padarė jaunoji krepšininkė, tiesa svarbiausio dalyko. Taip ir neįvykdė, nepataikė iš gana, sakykime, sunkios padėties. Solopova. Šiandien Autonomijos komandoje tikrai nerungtyniaus Dalia Belickaitė ir Mantė Kvedaravičiūtė. Dalia jau baigė apsigydyti savo peties traumą, o Mantė ir toliau negali rungtyniauti dėl praėjusiame sezone Švedijoje gautos kelio traumos. Na, kaip sakė pati krepšininkė, artimiausiu metu jau prisijungs prie savo ekipos ir debiutuos šio sezono LMKL čempionate. 4-2. Sužaidus beveik 3 minutės, Knyzaitė perdamas prie Skenytė, ši iš vidutinio nuotolio metą ir pataiko. Kristina Alminaitė 2 metrų 5 cm ūgio žaidėja, šiek tiek buvo atsitraukusi gynyboje ir to užteko taip pat nežemai prie Skenytė atlikti laisvesnį metimą. Nors Alminaitės rankos dažniausiai būna ta kliūtis, kuri trukdo varžuomis ir baudos aikštelėje turi netgi tokį psichologinį faktorių savo komandoje Alminaitė, kuomet varžovės inicijuoja reidus į baudos aikštelę. Dažniausiai reidai būna neužtikrinti, kuomet po krepšiu stovi aukštaugė Kristina Alminaitė. Na, žiūrėsime, ar Hoptrans Sirena pabūks šios krepšininkės baudos aikštelėje. Kol kas ir Rasa Knyzaitė ir kitos bando verštis, kad ir dabar Ieva Priskenytė tik nesugavo kamulio baudos aikštelėje, nors jį siuntė Akvilė Boronėnaitė. Tikriausiai Ieva gavusi kamulį būtų inicijavusi reidą nepaisant Kristinos Alminaitės gynybos. Solopova. Alminaitė ši labai toli atsitraukusi nuo krepšio. Nėra efektinga ši krepšininkė, kuomet reikia rungtyniauti kiek toliau. Visų pirma, jos pagalbos reikia po varžovių krepšių. Čia Rasa Žemontauskaitė Matlašaitinė. Greitas reidas, taškų nėra, nėra sėkmingo išpolio ir pražanga prieš Eglę Tarasevičiūtę. Gudri pražanga, Rasa Knyzaitė stabdė šeimininkių išpolį. Ir tik pirmoji pražanga Rasai Knyzaitė ir tik pirmoji nuobauda šiame ketvirtyje Hoptrans Sirenoms. Taigi pastarosiuose rungtynėse Kauno rajono ekipa patyrė pralaimėjimą mače su Vilniaus Kibirkštimi. Pastarajame mače čia Garliavoje turiu omenyje, o pastarosiuose rungtynėse LMKL pirmenybėse Lino Šalkaus auklėtinės įveikė Šiauliuose vietos Šiaulių universiteto komandą. Šiaulių universitetas ir toliau pirmenybėse žengė be pergalių. 73-58 buvo iškovota pergalė. Na, o Utenos komanda paskutinėse savo rungtynėse nugalėjo Vilniaus Kibirkštį 80-62. Čia Kristina Alminaitė, jos vidutinio distancijų nuotolio metimas 6-4. Vėl priekyje Utena. Balčiūnaitė ieško kam atiduoti kamuolį. Akvilė Baronėnaitė iš tolimesnės vidutinio nuotolio distancijos metą nepataiko ir čia minutės pertraukėlės prašo Linas Šalkus. Grįžtame į rungtynes, čia rezultatas 6-4 beveik įpusėjus. Pirmajam rungtynių kėliniui Linas Šalkus paprašė savo pirmosios pasitarimo galimybės, galbūt išvelgdamas kiek nemalonės tendencijas, kad Hoptrans Arenos polime stringa. Stringa kol kas, na, stringa ir Utenos komanda, negalime to paneigti. 6 taškai per pirmasis kiek daugiau negu 4 minutės tikrai nėra svajonių rezultatas, kuris tenkintų ir kitoje barikadų pusėje esantį Alfredą Vainauską, kaip ten bebūtų, Linas Šalkus matė kažkokias blogas tendencijas ir norėdamas jas pakeisti, jas paneigti, paprašė minutės pertraukėlės. Sudėtis išlieka ta pati, kurią remiasi
Kauno rajono Hop Trans Arenos atrodo nevarijavo savo krepšininkėmis ir Alfredas Vainauskas. Marina Solopova drąsiai atakuoja iš toli labai netikslus metimas. Atrodo, Kornelija Balčiūnaitė net nelietė kamuolio. Nors Marina Solopova bando žvilgtelti į savo ranką, lyg klausdama jos, kasgi tau nutiko. Na, pirmasis toks netikslus metimas gali padiktuoti blogą toną ir kitiems šūviams, tačiau Solopova yra labai patyrusi krepšininkė ir vienas netikslus tritaškis jos taip lengvai neišmus iš vėžių. Matlašaitinė, 3 sekundės, 2, priversta pati atakuoti, taip pat netikslus metimas čia. Baigėsi 24 sekundžių laikas. Taip, nebuvo ten pražangos. Lina Šalkus ir toliau pykstam savo krepšininkio, o Utenos komanda bando remtis kietą gynybą. Dar vienas keitimas Utenos ekipoje, dabargi Eglė Tarasevičiūtė yra keičiama. Aikštelėje pasirodo Mažionytė. Toks keitimas įvyksta Utenos komandoje. Gintarė Mažionytė šiame sezone renka po 10 taškų, viena iš rezultatyviausių šios komandos krepšininkių, dabar ne ji, o 14-asis numeris Laima Rickevičiūtė pelno savo pirmosius taškus. Ji jungiasi prie tų žaidėjų, kurios jau yra pasižymėjusios. 2 taškus yra pelniusi Solopova, 4 Kristina Alminaitė, tokios polimų lyderės Utenos komandoje. Gintarė Jesiunskaitė buvo su kamuliu. Rasa Knyzaitė per Mariną Solopovą, metimas neįtin užtikrintas, logiška neįtin taiklus. Kitoje aikštės pusėje jau vyksta Marino Solopovos atsakymas ir jis baigėsi nesėkme. Atrodo, vėlgi buvo lieštas Marinos mestas kamuolys. Kol kas šie krepšininkai sunkiai sekasi užpulti varžovių krepšį, daug noro, daug metimų. Na, atakuojantį žaidėją yra Solopova, šitas žino kiekvienas Lietuvos krepšinio gerbėjas. Tačiau atrodo, kad Hop Trans Arenos supranta, kaip reikia gintis prieš šią pavojingą snaiperę. Rasa Knyzaitė keičiama. Aikštelėje pasirodo 9-asis numeris Erika Liutkutė Hop Trans Arenų gretose. Alminaitė. Solopova. Kamuolys metamas į baudos aikštelę. Gana logiškas sprendimas. Bandoma žaisti per Kristiną Alminaitę. Ir žiūrėkite, iš karto aukštaugė yra prižiūrima netgi 2 krepšininkių ir tai, žinoma, papildoma proga Utenos komandai pamastyti apie kitokius atakos finalus. Šį kartą Nelminaitė, o aikštelėje nesenai pasirodžiusi Gintarė Mažionytė galės stoti prie baudų metimo linijos, galės atsidaryti savo sąskaitą ir, kas svarbiausia, galės sukrauti komandai jau kiek užtikrintesnį. Dabar 5 taškų pranašumą, 9-4. Kol kas šiame sezone Utenos komandoje rezultatyviausiai rungtyniauja Ieva Šimkutė, metanti po 12,5 taško. Atsiprašau, kad nepaminėjau visų pirma Ritos Mileškienės, kuri tenka po 13 taškų, taigi Šimkutė ir Mileškienė yra rezultatyviausios. Toliau sąraše puikuojasi Kristina Alminaitė, metanti po 10 taškų, ir Gintarė Mažionytė, taip pat metanti po 10 taškų. Marina Solopova renka po 9, tokios yra polimo lyderės Utenos komandoje. Apie polimo lyderės Hop Trans Arenų gretose aš jau kalbėjau. Rasa Žemontauskaitė Matlašaitinė kiek daugiau negu 18 taškų, Akvilė Baronienaitė po 18. Čia Erika Liutkutė, ką tik pasirodžiusi aikštelėje, taip pat bando pradėti rinkti savus taškus ir jeigu pataikys bent vieną baudos metimą, žinoma, atsidarys savo taškų sąskaitą. Trys minutės 49 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos ir Erika Liutkutė gali sumažinti savo komandos atsilikimą iki dabar jau tik 4 taškų. Na, žvelgime, kas darosi prasidėjus rungtynėms kitose arenose. Kibirkštis namuose 14-10 priekyje rungtynėse su Marijampolės Sūduva, Kauno Aistės LSU 9-6 priekyje namuose mače su Klaipėdos Fortuna. Na, įdomios rungtynės vyksta ir kitose arenose. Viena, jeigu šiandieną Sūduva patirs nesėkmę Vilniuje, tai bus pirmoji marijampoliečių nesėkmė šiame sezone po 4 laimėtų rungtynių ir tai savo ruoštų būtų 4-oji pergalė Kibirkščiai. O jeigu Kibirkštis pralaimės, tai bus jau 2-oji nesėkmė per 5 rungtynės. Čia perimtas kamuolys. Kornelija Balčiūnaitė yra perimto kamuolio autorė. Matlašaitinė.
Rima Valentinė aikštelėje jau pasirodė ir prilipusi prie Rasos Žemantauskaitės Matlašaitinės. Šios perdavimas Monikai Petrėnaitei ir pastaroji deda papildomą nereikalingą žingsnį, kuris iš karto yra traktuojamas kaip pažeistų žingsnių taisyklės atvejais. Valentinė. Lieka 3 minutės 15 sekundžių iki pirmojo kelnio pabaigos. Labai nerezultatyvus pirmasis mačo kelnys, daug gynybinės, daug kietos kovos. Ieva Šimkutė taip pat jau ant parketo. Kristina Alminaitė dabar įvykius stebi iš šalies. Rickevičiūtė nepataiko ir Žemantauskaitės Matlašaitinės rankose kamuolys. Balčiūnaitė sunkiai kyla nuo parketo, tačiau atrodo viskas yra gerai šiai krepšininkai ir Petrėnaitė palaukė savo penketuko draugės. Jasinskaitė. Petrėnaitė. Utenos komanda neleidžia laisvai į baudos aikštelę įkirsti Garliavos krepšininkėms, todėl priverstos yra atakuoti ir iš tolimesnių distancijų Hauptrans Arenos. Dabar būtent tą darė komandos lyderė Matlašaitinė, nepataikė Valentinė. Kuomet kalba pasisuko apie tritaškius, tai Valentinė yra tos kalbos viena iš pagrindinių dalyvių. O čia ne Valentinė, o Rita Mileškienė. Meta iš toli ir pataiko. 12-5, kol kas reikalai prasti. Šeimininkėms tragedijos tikrai nėra, minus 7 taškai nėra minus 20, tačiau pripažinkime, per pirmąjį kėlinį nerezultatyviose rungtynėse turėti 7 taškų deficitą nėra kažkoks super malonus nutikimas. Teks, žinoma, ieškoti būdų Linui Šalkui, kaip naikinti tą deficitą. Dabar taktinis keitimas, Kornelija Balčiūnaitė yra keičiama aikštelėje, pasirodo Akvilė Baronėnaitė, žaidėja, kuri gali rinkti taškus ir kurios uždavinys numeris vienas ir yra gyvinti komandos pulimą. Na, o Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė atliekanti galiotišką darbą ne tik aikštelėje, tačiau ir už jos ribų, kadangi ji yra ir klubo vadovė, dabar stoja prie baudų metimo linijos ir pataiko pirmąjį šūvį. Šeštasis, tik šeštasis Hauptrans Arenų taškas. Ir čia tik septintasis per sužaistas 8 minutės pirmajame ketvirtyje. Na, tragiškas puolimo pasirodymas. 2 minutės dar lieka šiame ketvirtyje įdant jį pagerinti. Pasaulyje nesutiksite krepšinio trenerio, kuris žvelgdamas į kėlinio puolimo rezultatą ir matydamas vien ženklį skaičių, paplekšnotų draugiškai per petį savo krepšininkui ir krepšininkiai. Toks tikrai nėra ir Linas Šalkus. Čia iš po krepšio nepataiko Gintarė Mažionytė, tuos pačius 2 taškus jį galė susirinkti nuo baudų metimo linijos, tačiau visiškai nenuostabu, kodėl dabar krepšininkė supykusi trenkė plaštaką į kamulį. Situacija buvo 100%. Ir treniruotėje ar kitoje situacijoje Gintarė būtų tokius metimus sumetusi ir viena ranka ar užrištomis akimis. Dabar irgi pasitaikė toks precedentas, kuris nutinka labai retai. Ir Mažiunytė yra priversta mesti nuo baudų metimo linijos. Pirmasis šūvis skrieja pro šalį. Antrasis taip pat. Taigi nėra taškų ir pražanga prieš Mažiunytę pavirsta bent jau į, sakykime taip, malonesnį rezultatą negu 2 taškai žaidimo. Knyzaitė. Prieš paskutinę pirmojo kėlinio minutę jau pradėjo savo paskutinį atodusį. Baronėnaitė. Jeva Šimkutė pripuolė prie Akvilės, atsiprašo Šimkutė už tokią gruboką pražangą. Nieko asmeniško, tik krepšinis ir Akvilė stoja prie baudų metimo linijos. Sunkiai, labai sunkiai randa kelių šeimininkės prie varžovių krepšio. Dabar viską gelbsti tik baudų metimai, kurie yra minimali paguoda, gyvinant puolimo rezultatus. Tačiau natūralu, kad Linui Šalkui ir toliau. Tęsiasi ieškojimų metas, numoja rankomis po pirmojo netikslaus Akvilės Baronėnaitės baudos metimo. Antrasis šūvis tikslus. Taigi iki 4 taškų mažėja viešnių pranašumas. Linas Šalkus trimintuoja savo komandos žaidėjams be baudų. Tai yra be pražangų reikėtų gintis šios Utenos komandos atakos metu. Ta pražangos riba yra labai plonytė. Ir kas kartą grubokai ginasi Garliaviškės, tačiau jeigu teisėjo švilpukas tyli, vadinasi viskas pagal taisyklės. Paprasta logika. Rasa Knyzaitė. 1:05 Petrėnaitė su kamuoliu baudos aikštelėje. Ten galėjo šiek tiek labiau pasisukti ir galbūt būtų susikūrusi laisvės. Perdavė kamuolį. Kiek toliau čia Jeva Šimkutė gauna smarkiai su kamuoliu į veidą. Na, atrodo, viskas Jevai yra tvarkoje. Mes irgi palinkėsim nuo savo kolektyvo Jevai sėkmės. Ir kad ji galėtų tęsti rungtynes. Rima Valentinė.
veteranė krepšininkė, mačiusi ir šilto bei šalto su įvairiomis komandomis, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje, rungtyniavo Latvijos ekipoje. Šį kartą vėlgi ne ji, o Gintarė Mažiunytė. Iš po krepšio 2.14 taiso savo nuodėmės prieš tai, kuomet nepataikė iš super dėkingos padėties. Dabargi situacija buvo sunkesnė, tačiau tie patys 2 taškai. Čia 2 taškus pelno ir Rasa Knyzaitė. Pagyvėjo pirmojo kėlinio puolimas pačioje ketvirčio pabaigoje ir dar 20 sekundžių iki pirmųjų 10 žaidimo minučių pabaigos. Valentinė, žaidžiančioji komandos trenerė, Mažiunytė į baudos aikštelę metamas kamuolys. Na taip, Kristina Alminaitė galbūt nėra pati greičiausia krepšininkė baudos aikštelėje, Ieva Šimkutė atrodo šiek tiek greitesnė, mobilesnė ir tie perdavimai natūralu yra bandomi atlikti Ievai Šimkutėje arba tai pačiai Gintarei Mažiunytėje. Kiekviena žaidėja Utenos komandoje atrodo turi savo specialią užduotį ir yra labai pravarti Alfredui Vainauskui jo komandos komplektacijoje. Dabar Mažiunytė nepataiko. Viena sekundė iki kėlinio pabaigos Knyzaitė nespėjo išmesti šio kamuolio, kaip ten bebūtų metimas taip pat buvo labai netikslus. Taigi po pirmojo kėlinio rezultatas 14-10 ir tai mums pasako apie galimą tolimesnę intrigą šiose rungtynėse. Likite kartu. Na dabar prieš mano akis abi stovyklos, tiek Hop Trans Arenų, tiek ir Utenos. Linas Šalkus savo karjerą kaip treneris pradėjęs vyrų krepšinyje, galbūt dar turi to vyrų krepšinio momentų savo darbo praktikoje. Griežtai jis vadovauja Hop Trans Arenų komandai, griežtai, bet teisingai. Norėtųsi taip patikslinti savo plėtotą mintį. Alfredas Vainauskas taip pat dirbęs vyrų krepšinyje, vadovavęs ir Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Galbūt yra kiek santūresnis emocinių atspalvių treneris, tačiau taip pat labai patvyręs ir taip pat žinantis, kaip rasti vaistą iš įvairių situacijų. Na, šį kartą ne Alfredui Vainauskui reikia labiau laužyti galvą, o Linui Šalkui jo komanda polime atrodo skurdokai ir didžioji dalis iš tų 10 taškų buvo renkama baudų metimais. 2 taškai Hop Trans Arenoms krenta 33% tikslumu, ne vieno tolimo metimo dar nėra pataikiusio šeimininkės ir 4 baudų metimus iš 6. Taip pat 10 kamuolių atsikovojo Lino Šalkaus auklėtinės, tiksliau 11. Taip, na, Utenos komanda 2 taškus meta 38% tikslumu yra pataikiusios ir vieną tolimą metimą Alfredo Vainausko krepšininkės, bei vieną baudos metimą iš 4, bei atkovojo 2 kamuoliais mažiau negu šeimininkės. 9 kamuolius klaidos, 3 viešnių ir 6 šeimininkių. Kol kas daug klaidų Lino Šalkaus komandos žaidime ir būtent šį statistinį rodiklį reikėtų kažkaip pagerinti, norint ir toliau duoti tą konkurencingą kovą Utenos ekipai. Petrėnaitė, Rasa Knyzaitė skirtas kamuolys ir prasižengia. Ne, atrodo, nieks neprasižengia, o 3 sekundžių taisyklė buvo pažįsta. Taigi kamuolys atitenka ne dar karteliai šeimininkėms, o jau Utenos komandai, kuri rezga savo pirmąjį išpuolį antrojo kėlinio metu. Solopova. 2 taškai jo sąskaitoje, rezultatyviausiai rungtyniauja Kristina Alminaitė, pelniusi 4, Solopova gali susilyginti su ja, metimas iš pokrepšio netikslus, Šimkutė atsikovoja pati kamuolį, gauna, atrodo, bloką, kova dėl kamuolio tęsiasi Ieva Šimkutė. Ima dar vieną kamuolį puolime, renka didesnį naudingumo balą ir suteikia svarbiausią papildomą šansą savo komandai, tas naudingumo balas kyla kaip ant mėlių ir Ieva Šimkutė gavusi gerą perdavimą iš Eglės Tarasevičiūtės, dabar pelno 2 taškus iš žaidimo ir dar stos prie baudų metimo linijos. Šimkutės sąskaitoje pirmieji 2 taškai, keičiama Monika Petrėnaitė, aikštelėje dar kartelį Ieva Prieskinytė, reikia centimetrų baudos aikštelėje Linui Šalkui, Prieskinytė yra aukštesnė. Ir dabargi
paskaitos Monikai Petrėnaitį, kaip reikėtų rungtyniauti baudos aikštelėje gynyboje prieš Utenos komandą. 10-17, vėlgi skirtumas tarp komandų šoktelį iki rekordinio. Utenos komandos pranašumo Erika Liutkutė. Į baudos aikštelę. Geras perdavimas. Ten Gintarė Jasinskaitė galbūt buvo pati nepatogioje situacijoje, net nežiūrėjo į krepšį, nors ten galbūt buvo verta pakelti akis į dangų ir išvysti krepšio lanką. Viskas baigėsi klaida ir po to pražanga prieš Utenos komandą. Neišnaudotos progos, pražanga Gintarė Jasinskaitė pirmoji asmeninė ir antroji komandinė šiame ketvirtyje. Ir Lina Šalkus dar sykį aikštelę leidžia Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. 4 taškai jos sąskaitoje, ji taip pat yra lygiai su tokiu pat taškų kiekiu polimo lyderė Hoptrans Irenų ekipoje. Rima Valentinė. Meta kamuolį Gintarį Mažionytį. Mažionytį atgal Valentinį. Vienoje pusėje susigrūdusios Utenos krepšininkės. Pagaliau išsiveda į kitą pusę kamuolį Eglė Tarasevičiūtė. Ir dar viena ataka. Kova dėl atšokusių kamuolių polime ryškėja kaip Utenos komandos pranašumas šiose rungtynėse. Tiesa, netaiklus metimai neleidžia pilnai išnaudoti šio faktoriaus. Dabargi dar vienas atkovotas kamuolys polime ir Ieva Šimkutė stoja prie baudų metimo linijos. Na, tai kad Utenos komanda turi centimetrų pranašumą yra tema, apie kurią mes jau kalbėjome. Neaukšta yra Hoptrans Irenų komanda ir ta centimetrų deficitą šiandieną reikės kažkaip kompensuoti kitais dalykais. O kompensacinių veiksnių mes nematome. Nėra ir taiklių metimų iš žaidimo, nėra ir kažkokių super tikslių perdavimų, po kurių viena ar kita krepšininkė atsidurtų patogioje situacijoje metimui. Kol kas vien blogos tendencijos ir Hoptrans Irenos gali džiaugtis tik tuo, kad savo progų pilnai neišnaudoja ir Utenos komanda. Jeigu šiandieną Utena žaistų puikias rungtynes, tobulą žaidimą, skirtumas tarp komandų tikrai jau būtų dviženklis. Dabar jis siekia 8 taškus. Rasa Knizaitė. Matlašaitinė. Užtvarėlė jai siūlo Jasinskaitė. Matlašaitinė iš karto gavusi laisvės ir erdvės atakuoja. Bei pataiko 12-18. Valentinė. Rodo žaisti šiek tiek plačiau. Eiti arčiau krepšio. Kol kas nėra laisvės ir jai metimui. Ieva Šimkutė baudos aikštelėje. Na ir čia tiesiog trenerio nurodymų vykdymas. Ieva Šimkutė užsima poziciją baudos aikštelėje, bando žaisti nugarą į krepšį, laukia perdavimo iš komandos draugių ir dar viena Hoptrans Irenų komandos pražanga pagal visiškai tą patį Utenos komandos polimo scenarijų gynyboje žaidžiančios šeimininkės jau susirinko 4 komandinės pražangas. Valentinė iš toli atakuoja ir pataiko 21-12. Taiklę rankelę turinti Rima Valentinė dabar baudžia 3 taškais savo oponentes. Antrasis taiklus viešnių šūvis iš toli, Knizaitė. Matlašaitinė gali pataikyti pirmąjį savo komandos tolimą metimą, nepataiko, kovo dėl kamuolio, jį atsikovoja. Ieva Šimkutė šiandieną tuos kamuolius renkanti kaip obolius turtingą rudenį, o po to jau klaidelė. Ieva Šimkutė, žiūrime į statistiką, jau yra atsikovojusi 4 atšokusius kamuolius. 4 yra atsikovojusi ir kitoje barikadų pusėje esanti Kornelija Balčiūnaitė. Čia Jasinskaitė iš toli metą ir pataiko. Kaip gurkšnio oro reikėjo šio tolimo metimo šeimininkėms, leidžia laisviau kvepuoti ir rezultatas darosi nebetoks baugus. Lopova ant pirmojo žingsnio apgauna Matlašaitinę, tačiau jau bandydama aplenkti antrąjį barjerą susidūrė su daugiau gynybinių kliučių. Ir toliau kamuolys Utenos žaidėjų rankose. Dar kartelį laimėma kovo dėl atšokusio kamuolio polime Šimkutė. Viskas labai paprastai, kamuolys mušamas į parketą, 2 žingsnis ir metimas iš pokrepšio. Bėdos ir toliau tos pačios ir labai opios. Su kamuoliu Karolina Ambotaitė, čia pat prie skinytė. Matlašaitinė iš toli metą, nepataiko Tarasevičiūtė. Dabar jos rankas kamuolys tiesiog įkrito, taigi čia negalima kalbėti apie kažkokią nelygę dvikovą. Kartais ir fortūna Utenos komandai rodo šypsnį. Solopova. Ojojoj, pasirodo tas pirmasis labai netikslus metimas nebuvo kažkoks atsitiktinumas. Atrodo, kad šiandieną nėra tiesiog Marinos Solopovos diena. O Matlašaitinė galės stoti prie baudų metimo linijos. Utenos komanda gali džiaugtis, kad patyrusi žaidėja Hoptrans Irenų gretose nepataikė iš žaidimo.
Mileškienė ir Alminaitė į aikštelę, Šimkutė ir Valentinė yra keičiamos. Štai taip, kokia pavojinga yra Utenos komanda demonstruoja šie keitimai. Atrodo, Šimkutė ir Valentinė labai pavojingos žaidėjos, tačiau jas keičia nemažiau pavojingos. Ir aikštelėje pasirodo patyrusi Mileškienė ir lygiai taip pat patyrusi Kristina Alminaitė. Ragavus ir moterų Eurolygos duonos yra tapusi ir Lietuvos čempionė su Vilniaus kibirkštimi, taip pat ir su Utenos komanda praėjusiame sezone. Žodžiu, Kristina Alminaitė, kaip ir jos kolegė Mileškienė, tampa puikia atsvara tom žaidėjams, kurios dabar sėdasi ant suoliuko. Na, o tuo tarpu, kol aš kalbėjau, pirmąjį baudos metimą prametė. Matlašaitinė prameta ir antrąjį. Laima Rickevičiūtė šiek tiek apdaužo Hoptransirenų krepšininkės, tačiau tęsti rungtynės jį gali. Tarasevičiūtė į baudos aikštelę Alminaitė. Alminaitė gavusi perdavimą baudos aikštelėje, tampa dažniausiai itin pavojinga žaidėja ir du jos taškai didina pranašumą iki 10. 25-15. Pačios blogiausios rungtynių akimirkos Hoptransirenų komandai jas bando taisyti Karolina Ambotaitė. Pirmieji jos du taškai. Na, trūksta tokios vienos nuoseklios puolimo lyderės Hoptransirenų komandoje, jeigu atsirasų krepšininkė, kuri galėtų pati viena imtis iniciatyvos, tuomet ją reikėtų galbūt net ir dvigubinti gynyboje, o taip atsirastų papildomų kelių ir kitoms žaidėjoms, atmetus kamuolį joms. Kol kas sunku, kai puolime randasi tokios galinčios kelias iš eilės atakas organizuoti krepšininkės, čia šeimininkės galbsti ir viešnių klaidelė. Taigi, žinoma, būtų gerai Lino Šalkaus auklėtinėms pirmoje mačo dalį pabaigti kaip įmanoma mažiau skausmingai. Liutkutė. 10 sekundžių kietakos pabaigos. Balčiūnaitė bando statyti užtvarėlę Liutkutėj. Viskas baigėsi atsitraukimu nuo komandos draugės. Čia nepataiko Jasinskaitė tokio labai sudėtingo, kurioziško metimo. Ambotaitė. Balčiūnaitė. Arčiau varžovų krepšio tiesiai į Alminaitės rankas. Ir čia jau Solopovas skuba į savo komandos greitą į puolimą. Verpstė, kurią išgelbsti nuo žingsnių tik pražanga. Matlašaitinė bus įrašyta nuobauda. Tik pirmoji asmeninė, tačiau jau penktoji komandinė. Taigi Solopova turėtų mesti baudų metimus. Mačo teisėjas laukia, kada galėtų duoti kamuolį Marinai. Na, o rungtynėms teisėjauja Artūras Šukys, Virgilijus Rupšys. Rungtynių komisaras Zenonas Kamarūnas. Marina Solopova nepataiko pirmojo baudos metimo, na, ne tos rungtynės, kuriuose galėtų džiugauti savo rezultatai. Solopova pataiko antrąjį šūvį, penktasis jos taškas, tačiau į žaidimo šiandieną Solopova atakuoja labai prastai. Šeši metimai iš dvitaškio ir tritaškio zonų ir tik vienas tikslus pataikymas. Matlašaitinė. Vėlgi 10 sekundžių ketakos pabaigos perdamas Balčiūnaitė į baudos aikštelę. Ajajai, kamuolys pašokinėjęs ant lanko baigė savo kelionę už jo. Ir Utenos komanda nepatyrusi mažesnio savo pranašumo skuba į puolimą. Rita Mileškienė. Klausė rungtynių arbitro, kaip čia buvo, kad man buvo fiksuoti žingsniai. Rodo, kad net kėlė atraminės kojas, tačiau ir man pasirodė, kad būtent atraminė koja pajudino Rita Mileškienė ir tai jau... Žinoma, iš karto yra taisyklių pažydimas. Matlašaitinė. Dažniausiai 14 sekundžių ieško, kam galėtų atiduoti kamuolį Hoptransirenų komandai ir likus 10 sekundžių inicijuojamas reidas, dabargi šiek tiek anksčiau negu 10 sekundžių užkiektoji riba. Karolina Ambotaitė veržėsi į baudos aikštelę ir čia sutiko trečiąją komandinę Utenos ekipos pražangą. Trečioji pražanga Marinai Solopovai, jos pasirodymo tai tikrai nepuošia ir per pirmąją mačo dalį Marinos mes tikriausiai aikštelėje daugiau nebeišvysime. Na taip, nesėkmingos rungtynės, tačiau Alfredas Vainauskas turi ką pasiūlyti ant parketo, vėlgi aikštelėje Rima Valentinė. Blokas Karolinai Ambotaitei, kamuolys ir toliau šeimininkių rankose. Matlašaitinė, 6 sekundės iki atakos pabaigos, reikės atakuoti matyt pačiai. Arčiau krepčio sudėtingas šūvis, sunkiai atliktas metimas. Balčiūnaitė, iš kiek toliau nepataiko, kasgi atkovos kamuolį Matlašaitinė. Iš jos rankų kamuolio taip lengvai neatimsi. Tačiau šį kartą kamuolys buvo atimtas ir jis atitenka Utenos ekipai. 26-17. Ir toliau nerezultatyvios rungtynės.
43 taškai per dvi komandas sužaidus 17 minučių yra tikrai mažai. Laima Rickevičiūtė didina taškų kraitį savo komandai, didina ir bendrą taškų kraitį ir skirtumą tarp komandų iki 11. 28-17 berods rekordinė viešnių persvara. Žiūrime, kas dedasi kitose arenose. Kibirkštis 28-24 pirmaujama čia su Sūduva. Nu, Kaune Fortuna jau išsiveržė į priekį. 26-23 mačia su Aistėmis Elosu. Taigi šiandien rungtyniauja tik Šiaulių universiteto komanda, kuri yra sužaidusi 5 rungtynes. Ketvirtoji komandinė pražanga Utenos ekipai, bandant apsiginti nuo šios Hoptrans Reno atakos, taigi kiekviena kita nuobauda jau ir prie Utenos komandos krepšio bus baudžiama 2 baudų metimais. Jasiunskaitė, jis su kamoliu, Matlašaitinė, iš tolėliau atakuoja, nepataiko, na prieš rungtynės pavyko pakalbinti Rasą Žemantauskaitę Matlašaitinę ir taip ėmiau ir paklausiu, iš kur tas stabilumas Rasos karjeroje ir atskleidė, kad paprasčiausiai krepšinis yra jos gyvenimo aistra ir labai myli šią sporto šaką ir galbūt, žinoma, atiduoda papildomai daugiau jėgų tiek treniruotėse, tiek ir rungtynėse, o tai iš karto pasireiškia ir rezultatais. Dabar didžiulis šios krepšininkės noras baigėsi klaidėlę, tačiau Lina Šalkus gali leisti savo lyderį daryti tokias klaidėlės su sąlyga, jeigu ta lyderė sužais kitą ataką sėkmingai. Alminaitė ieško, kam galėtų atiduoti kamuolį ir čia pražanga. Atrodo, Kornelijai Balčiūnaitė yra įrašoma nuobauda. Ne, visgi yra Saknizaitė prasižengė ir tai jai yra trečioji pražanga. Lina Šalkus sėdi ramiai ir keitimų neruošia, taigi ir toliau laikys Rasą Knizaitę ant parketo, o Eglė Tarasevičiūtė pelno 29-ąjį savo komandos tašką. Tarasevičiūtė sąskaitoje pirmieji taškai šios dienos rungtynėse, taškų nepelnė tik Monika Aleksaitė ir Martina Petrėnaitė, tačiau jos dar nebuvo pasirodžiusios aikštelėje, taigi savo taškų sąskaitą jos galės papildyti vėliau, jeigu Alfredas Vainauskas jas išleis ant parketo, o kitos žaidėjos, kuriom suteikė pasitikėjimo treneris, ji išpildė pelnydamos taškus. Tarasevičiūtė, perdamas Rickevičiūtėj, į baudos aikštelę metamas kamuolys, netikslus perdamas, Alminaitė negalėjo jo sugauti ir čia jau papildoma proga Hoptrans Arenoms sumažinti savo 13 taškų deficitą. Balčiūnaitė. Ojojoj, kokia klaidelė. Kvilė Baroninaitė pasirodys ant parketo ir čia skelbiama minutės pertraukėlė. Dvi minutės 8 sekundės lieka iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Lietuvos moterų krepšinio lygos pirminybių mačas tarp Hoptrans Arenų ir Utenos komandų. Skirtumas jau 13 taškų ir tai diktuoja mums apie Utenos komandos žaidimo vadžias šios ekipos krepšininkių rankose. Balčiūnaitė puikiai atsitvėrė nuo kamuolio Kristina Alminaitė. Čia jau užduotis Matlašaitinei suorganizuoti gerą puolimą ir jį galės stoti prie baudų metimo linijos. Aštriai pavojingai
agresyviai žaidžia Matlašaitinį ir išprovokuoja varžovės pražangą. Trečioji pražanga Laimai Rickevičiūtė. Ja iš karto keičia Gintarė Mažionytė. Taigi taupo savo vieną iš aukštesnių krepšininkių Alfredas Vainauskas. Na, šiandieną jis atlieka 8 krepšininkių rotaciją. Savo ruoštų Linas Šalkus ant parketo buvo išleidęs taip pat 8 krepšininkę. Žiūriu į tai, kiek rungtyniavo vieną ar kitą žaidėją. Taigi kol kas abu treneriai rėmėsi vienodų krepšininkių skaičiumi ant parketo. O Matlašaitinė nepataiko ne vieno baudos metimo. O tai nutinka itin retai. Šiaip jau krepšininkė yra taikli baudų metikė. Baudų metimus jie realizuoja 70% tikslumu. Taigi per rungtynės metą vidutiniškai po 4 baudų metimus, pataiko beveik po 3. Šiandieną yra išimtis iš taisyklės. Tarasevičiūtė. Pusantros minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Valentinė. 7 sekundės. Reikia galvoti apie atakos finalą. Mažionytė arčiau krepšio. Koks laisvas jai koridorius ir čia galėjo prisitaikyti kaip tik nori. Ar nuo lentos mesti, ar metimą ne nuo lentos. Ir galų gale padaro, ką ir turi padaryti. Mažionytė pelno 2 taškus. Knyzaitė. Į baudos aikštelę dabar gal ir buvo palanku įmesti kamuolį Balčiūnaitei. Alminaitė buvo toli atsitraukusi nuo krepšio, tačiau prižiūri Balčiūnaitė sėkmingai ir Mileškienė. O čia ajajai, ką tik aikštelėje pasirodžiusi Gintarė Mažionytė, gauna traumą. Na, iš pažiūros netrodo pati sunkiausia trauma, tačiau ją reikia pakeisti. Ir ta dobė vis ir gilėja. Štai čia Rita Mileškienė prabėga pro mūsų komentatorių staliuką. Labas vakaras. Ir 39 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Rasa Knyzaitė. Išsimės kamuolį. Ir turės 10 sekundžių su komandos draugėmis iki atakos pabaigos. Akvilė Baronienaitė. 7 sekundės, 6 5, reikia galvoti pačiai apie metimą rasti Knyzaitį, dar perdamas Akviliai Baronienaitį ir šį kartą rizika pasiteisina. Akvilė greitai išmeta kamuolį ir pelno 2 taškus 19-34. Na, pirmąją mačo dalį tikrai pralaimės šeimininkės, klausimas ar atsigaus antroje. Alminaitė iš kaip toli atakuoja ir pataiko. 2 taškai yra įrašyti visgi aukštaugiai, tačiau puikus įrodymas, kad Kristina Alminaitė gali būti pavojinga ne tik baudos aikštelėje, tačiau ir toliau nuo jos. O tai yra papildomi jėgos ištekliai, kurios reikės išnaudoti Hoptransirenoms gynyboje. Knyzaitė. Taip pat iš toliau sunkios situacijos atliktas metimas, priversinis metimas kėlinio pabaigoje. Jis yra netikslus, taigi po pirmųjų 20 žaidimo minučių 36-19 priekyje jau labai solidžiai persvara Utenos krepšininkės. Labas vakaras, jeigu tik dabar įsijungėte mūsų Delfi TV transliaciją iš Garliavos sporto centro, priminsiu, kad jūs stebite Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynes tarp šeimininkių Hoptransirenų ir Utenos komandų. Po pirmųjų 2 kėlinių rezultatas 36-19 priekyje Uteniškės ir atrodo, kad jos žengė labai didelį žingsnį link ketvirtosios pergalės pirmenybėse po pirmųjų 5 rungtynių. Na, kaip ten bebūtų, dar yra 2 keliniai ir 17 taškų deficitas dar visko nenusprendė šiuose rungtynėse. Tiesa, reikės šeimininkėms labai gero žaidimo, galbūt tokio kaip ir šios atakos metu. Kamuolys atsikovotas puolime ir Akvilė Baronienaitė pelno 2 taškus po didžiosios pertraukos. 21-36, žvelkime į statistiką. Čia 2 Ritos Mileškienės taškai, taigi 2 taškai. Kol kas Hoptransirenos 2 taškus meta tik 25% tikslumų. Po pirmųjų 2 kėlinių Utena atsako 45% pataikymų. Klaidos 10-9.
Taigi pagal šį rodiklį kol kas viskas apylygiai ir Utena žinoma kovojo geriau dėl atšokusių kamuolių, ką mes ir metėme. Per pirmosius du kėlinius 24-16 ir kova dėl atšokusių kamuolių polime taip pat yra ypatingai svarbus faktorius. Ja, Uteniškės laimi rezultatų 8-6. Iš toli Kornelija Balčiūnaitė dar pasižiūrėjo, ar neužmynė linijos. Būtent tritaškai taip pat nekrenta šeimininkėms. Jos pataikė šiandieną iš toli vieną sykį. Iš 8 bandymų savo ruoštų Utena pataikė 2 kartus iš 7. Na ir baudų metimai. 11 sykių metė Utena pataikė 6. Šeimininkės metė 10 kartų pataikė 4. Tačiau pagrindė matome, kad skirtumas yra baudos aikštelėje. Utena nusiima daugiau kamuolių, taip pat tiksliau atakuoja. Iš baudos aikštelės prieigų ar epicentro ir taip susikūrė savo tą saugų pranašumą. Jis ir toliau yra 17 taškų ir Garliavos komanda per pirmąją pusantros minutės atkarpą niekur nepasistumėjo į priekį. Čia Marina Solopova. Mačas jai švelniai tariant nesiseka. Dar viena klaidelė Solopovo žaidime. Ji šiandieną yra įmetusi tik 3 taškus, suklydo jau 3 kartus. Tiesa, yra atlikusi 5 rezultatyvius perdimus ir galbūt dėl šio rodiklio Alfredas Vainauskas ir toliau laiko Solopovą ant parketo. O Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė prasižengė antrąjį sykį. Jai taip pat rungtynės ne pačios sėkmingiausios, nors ji yra rezultatyviausia savo komandoje įmetusi 6 taškus. Nuo baudų metimo linijos ji metė 6 kartus, pataikė tik 2. Iš žaidimo metė 9 sykius, pataikė tik taip pat 2 sykius. Ir visi 4 tritaškiai skriejo pro šalį. Tuščios rungtynės, sakykime, iš dalies yra Rasai, nors ji renka po beveik 19 taškų šiuose Lietuvos moterų krepšinio lygos pirmenybėse. Solopova pagaliau pataiko 7-asis metimas iš žaidimo ir tik antrasis tikslus. Alminaitė rezultatyviausiai rungtyniauja Utenos komandoje įmetusi 8 taškus. 6 pridėjo Jeva Šimkutė ir Laima Rickevičiūtė. Monika Petrėnaitė metimas vieną ranką puskablių tikslą pasiekė. Petrėnaitė sąskaitoje pirmieji 2 taškai. Rickevičiūtė. Jeva Šimkutė prašo kamuolio, čia po krepšių atsidūrusi geroje situacijoje nepataiko. Rungtynių arbitro prašo pražangos prieš ją, tačiau arbitro švilpukas tyli, o po to pražanga yra baudžiama Eglė Tarasevičiūtė. Taip žaismingai šypsosi Eglė, sakydama, nebuvo ten pražangos. Tačiau pirmoji nuobauda Tarasevičiūtė yra įrašyta, pirmoji nuobauda Utenos komandai šiame ketvirtyje. Rezultatai iš kitų LMKL čempionato arenų. Kibirkštis priekyje jau 15 taškų skirtumų prieš šio sezono lyderės Marijampolės Duvos krepšininkės 43-28. Toks, sakykime, įdomus rezultatas. Marijampolietės iki šiol žengė be jokių kliūčių pro visas varžoves. Ta pačia Utena Suduva nugalėjo 15 taškų skirtumų 73-58, o Utena savo ruoštų namuose įveikė Vilniaus Kibirkštį 80-62. Tokie įdomūs rezultatai. Kaune rezultatas tarp Aisčių LSU ir Klaipėdos Fortūnos 36-31 priekyje Klaipėdietės. Ten dvikova tarp komandų, kurios yra iškovojusios tik po vieną pergalę, na, o pirmosios 4 LMKL čempionato turnyro lentelės komandos turi po 4 ar po 3 pergalės. Ir šiandieną laimėjimą iškovojusi čia Garliavoje komanda galės pakilti net ir iki antrosios vietos, žinoma, jeigu tinkamai susiklostė situacija. Rita Mileškienė gauna bloką nuo Rasos Žemantauskaitės Matlašaitinės. Toks sėkmingas gynybinis epizodas galbūt padės užsikurti pačiai krepšininkai. Na, žinoma, Ritai Mileškiniai tai nesustiprins pasitikėjimo savo jėgomis. Nors krepšininkai yra labai patyrusi. Nėra pražangos polime, galima žaisti toliau. Laima Rickevičiūtė su kamoliu, arčiau krepšio ir du jos taškai. 42-23. Matlašaitinė. Lietai ieško atakos tesinio Kornelija Balčiūnaitė. Vėlgi 14 sekundžių ištikstėjo šios Hoptrans Arena komandos atakos, tačiau dar nieko nebuvo sukurta. Iš toli atakuoja Balčiūnaitė, metimas dar sykį netikslus. Balčiūnaitė surinka garsiai, pyksta ant savęs už tuos fatališkai netikslius metimus šio ketvirčio ir visų šių rungtynių metų.
4 minutės jau ištiksėjo situacija ir toliau vienareikšmiškai į Utenos komandos pusę. Uteniškis dar net ir sugebėjo padidinti savo pranašumą 2 taškais per jau sužaistą šio ketvirčio laiką. Šimkutė arčiau krepšio. Matlašaitė netvirtai stovėjo nuo abiejų kojų ir sugebėjo apsiginti nuo aukštesnės Jėvos Šimkutės. Baldžiūnaitė. Petrėnaitė. Kamuolys sukamas palei tritaškio liniją, tačiau gali šiek tiek leisti savo ir gynyboje laisvės Utenos komanda, koncentruodamas savo gynybą ties baudos aikštelę. Iš toli nepataiko Hoptrans Irenos ir ta papildoma laisvė nesukuria didesnio rizikos faktoriaus, o savo ruoštų koncentracija į baudos aikštelę užtveria lengvesnių kelių paiešką Hoptrans Irenoms. Tokia paprasta logika gynyboje ir viskas toliau sėkmingai Utenos komandai. Na, čia klaidelė, retesnė, tačiau klaidelė. Akvilė Baronienai tiek keičia Rasa Knyzaitė savo ruoštų. Rita Mileškinė sėdasi ant suliuko, vieto jos Rima Valentinė. Jasinskaitė, Petrėnaitė, iš toli Matlašaitinė, meta ir nepataiko. Vėlgi, puikus įrodymas. Aikštelėje. Utenos komanda koncentruojasi baudos aikštelės zonoje, o Matlašaitinė gavusi laisvės nepataiko iš toli. Čia jau gal ir psichologija, tie pirmieji metimai buvo netikslus, kiti taip pat nepasiekė tikslo ir nei Matlašaitinė, nei jokia kita Hoptrans Irenų krepšininkė negali pataikyti iš toli. Tik 10% pataikymas atakuojant iš tritaškio zonos yra labai, labai skurdus pasirodymas. Valentinė. Laiku sustoja, netakavo iš toli, būtų gavusi gal ir bloką. Solopova visiškai laisva metą prameta ir ji. Na, savo ruoštų Utenos komanda taip pat nežiba. 8 paleisti šūviai iš toliau, 2 jie buvo tikslus. Petrėnaitė, Jasinskaitė bando savo laimę ir toliau nerimastingai bando atakuoti iš toliau. Hoptrans Irenos šio kėlinio metu galbūt tai buvo ir nurodymas iš Lino Šalkaus. Baudos aikštelėje taškų sumedžioti nepavyksta ir jeigu laisvės yra, atakuok iš toliau. Tokia logika galbūt vadovaujasi Hoptrans Irenos, tačiau kol kas tai neveikia, o Marina Solopova sako, pagaliau aš pataikiau. Iš jos lūpų tikrai buvo galima išskaityti tokį išsprūdusį žodį. Ir tas tritaškis didina atstumą tarp komandų iki 22 taškų. Jasinskaitė, jau nebemeta iš toliau, jaučia, kad ne jos diena tikrai yra šiandieną. O po to Kornelija Balčiūnaitė, lyg dar to būtų negana, gauna pražangą puolime. Čia Marina Solopova atsisuko į mūsų staliuką ir berods sako, kad šiandieną nepataikau. Taip. Taip pasikalbėjome. Nedažnai taip man nutinka karjeroje, kad su krepšininku tenka pasikalbėti rungtynių metu, tačiau kai būna, tai būna. Rima Valentinė su kamuliu. Laima Rickevičiūtė į baudos aikštelę. Na, pernelyg rizikingas perdavimas. Jėva Prieskinytė galbūt nėra tokia pat aukšta kaip Kristina Liminaitė, tačiau ji užsiėmė gerą poziciją ir ten jos taip lengvai nepermėsi. Dabargi ta pati Prieskinytė perimusiu kamulį gali nuveikti žygdarbį baudos aikštelėje, nes ryšta to daryti Knyzaitė. Nepataiko. Na, sunku. Labai, labai yra sunku šiandieną Hoptrans Irenoms. Ir čia vėlgi galima kalbėti apie tą patį užsitvėrusį kelią į baudos aikštelę, apie Utenos komandos gynybą, tačiau logika yra viena ir labai paprasta. Jeigu šiandieną neišnaudosi tolimų metimų ar tolimesnių vidutinio nuotolio distancijos metimų, šiandieną patirsi skaudų pralaimėjimą ir kol kas viskas einasi link to. Čia minutės per traukėlę. Na, jeigu šios rungtynės būtų kino filmas, kurį režisuotų Holivudo režisieriai, tai jo pabaigoje Linui Šalkui tikrai negrėstų išsigelbėjimas.
kol kas viskas ryškėja link to. 45-23, minus 22 taškai šeimininkėms, plus 22 taškai Utenos komandai. Ir jeigu esate Hop Transirenos ir galius, šiandieną galima jūs tik paguosti. Jūsų komanda žaidžia nesėkmingai ir laiko lieka labai mažai, tik 13 minučių ir 40 sekundžių dar nuveikti kažką panašaus į nedidelį stebuklą. 23 taškai yra toks skurdus puolimo rezultatas, kuris griežtam Linui Šalkui tikrai nepatiks ir po rungtynių mes pabandysime pakalbinti, aišku, šį trenerį išsiaiškinti, ką jis galvoja apie mačą. Ir drįsčiau spėti, kad treneris bus labai piktas. Marina Solopova perima kamuolį, sulėtina žaidimą ir žaidžia protingai. Na, žinoma, pati krepšininkė galbūt turi savo asmeninių tikslų šiuose rungtynėse, galų gale geriau pasirodyti. Meta iš toli nepataiko. Taiklumas Marinos pagerėjo po didžiosios pertraukos, ji jau yra surinkusi 8 taškus. Tačiau vėlgi, į žaidimo labai daug metimų pramesta. Ir tik 6 perdavimai rezultatyvus džiugina Marino širdį. Jeigu dabar jį pamatytų statistiką. Viename iš interviu po rungtynių jį yra prisipažinusi, kad būtent rezultatyvus perdavimai yra mėgstamiausias jo žaidimo komponentas. Na ir žvelgiant į Marinos žaidimo arsenalą, tie perdavimai kartais yra itin gražūs. Rasa Knyzaitė. 10 sekundžių iki atakos pabaigos iš vidutinio nuotolio atakavo, nepataikė vėlgi. Nei tritaškiai, nei tolimesnių distancijų metimai net siekia tikslo. Jasinskaitė, aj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 
psichologiniai dalykai, apie tai kalbėjau, kiti dalykai. Negali būti taip, kad krepšininkės taip ima ir nepataiko, tačiau galbūt užkeikta šiandieną yra diena. Ir komandai tiesiog reikės treniruotėse atlikti daug metimų, įdant vėl pajūstų jos tų tolimų metimų skonį. Perimtas kamuolys, vėlgi Jeva Prieskinytė buvo arti Alminaitės ir Alminaitė Prieskinytė nėra tokia paranki varžovė. Knyzaitė, prieš Rimą Valentinę, ten kelią pastojo ir Gintarė Mažinytė, Erika Liutkutė, dar sykį iš toli. Labai daug tolimų metimų bando atlikti Hoptrans Irenos, vėlgi žaidimo taktika po didžiosios pertraukos, tai bandymas prisivyti varžovės ir kol kas tai nėra sėkmingas planas išsigelbėti. Šiame ketvirtyje Hoptrans Irenos surinko 4 taškus. Na, rezultatyvumų nežiba ir Utenos komanda įmetusi 9, tačiau skirtumas yra ir šiame kelnyje į Utenos komandos pusę, o bendrame rezultate tai atsiliepia jau 22 taškų persvarą. Erika Liutkutė. Iš šiek tiek arčiau. Na, ką čia dar ir komentuoti? Negali pataikyti ir iš arčiau krepšio Hoptrans Irenos. Pataikymas tiesiog tragiškas. 23% iš žaidimo ir čia dar viena minutės per traukėlį. Procentai pataikymas iš žaidimo. Tragiškai, čia jau reikėtų ieškoti ir galbūt net stipresnių epitetų, kol kas neteina jokie stipresni žodžiai į mano galvo, jeigu ir ateina, tai į eterį jų sakyti nenoriu, nes baisu, kas darosi su procentu pataikymu iš žaidimo. 23 taškai per 3 kėlinius. Nedažnai tą pamatysi. Linas Šalkus bus piktas, Linas Šalkus bus įsiutęs ir... Hoptrans Irenų krepšininkių labui, aš tikiuosi, kad kitose rungtynėse jos demonstruos geresnį žaidimą. Na, šiandieną nepasisekė, na, reiks pamiršti šias rungtynės, kuo greičiau laukia mačai ir su Marijampolė Sūduva jau po savaitės ir su Aistėmis LSU. Ten reiks kovoti dėl pergalių ir prieš rungtynės Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė kalbėjo, kad komanda tikisi medalių. Aišku, su tokiu žaidimu apie jokius medalius svajoti negalima, tačiau
tikėkime, kad tai yra išimtis iš taisyklės. Bent jau aš tuo norėčiau tikėti, krepšininkės labai kovingos. Ir Hoptrans Sirenos nėra ta ekipa, apie kurią būtų galima spręsti vien iš šių rungtynių. Akvilė Baronienaitė į baudos aikštelę. Jevai Prieskinytė išėjo nepataiko iš po krepšio. Solopova. Tačiau krepšio ir čia skausmingai griūnant parketo Marina Solopova. Kažkas nesukoja blogai, ar sukoja visgi blogai. Na, belieka palinkėti, kad ten viskas būtų tvarkoje su Marino Solopovo sveikata. O Laima Rickevičiūtė atrodo prasižengė polime, taigi šis Marino Solopovos visas jėgas atidavęs reidas yra nuėję šuniui ant odegos. Rickevičiūtės ketvirtoji esmininė pražanga, tačiau tai jau yra maža reikšmė turintis faktas. Šiandieną Laima Rickevičiūtė gali susirinkti ir penkias pražangas vien jau per šį kėlinį, niekas matyti nebepasikeis. Du taškai Akvilė Baroninaitė po labai ilgos pertraukos pelno du taškus Hoptrans Sirenoms. Rima Valentinė. Čia perimtas kamuolys, Rasa Knyzaitė. Dabar galima paaštrinti žaidimą, ieškoti pražangos. Arčiau krepšio du Rasos Knyzaitės taškai. Štai taip. 27-45. Dar jeigu pavyktų šiek tiek pagyvinti žaidimą, būtų galima pakovoti dėl mažesnių skirtumų patirto garbingesnio pralaimėjimo. Arba kas ten žino, visko gali nutikti. Galbūt dar ir pergalė visiškai nėra nudreifavusi nuo Hoptrans Sirenų uosto. Pražanga prieš Mariną Solopovą ir tai reiškia du baudų metimus. Prieskinytė antra pražanga, penktoji komandinė Hoptrans Sirenoms ir Marina Solopova gali tapti pirmąją krepšininkę šiuose rungtynėse, kuris surinks dviženklį taškų skaičių. Po dviejų kilnių Marina turėjo 3 taškus, dabar turi 8, paprasta matematika 5 taškai per šį nerezultatyvų kėlinį ir tai reiškia, kad viena iš Utenos komandos lyderių atsigavo ir gali atsigauti po labai prastos mačo pradžios. Pirmieji Solopovos metimai net nelietė lanko. O dabar ji pamažėlė renka savo įprastą taškų vidurkį. Devintasis Marinos taškas, 46-27 ir 47-27. Dar 6 sekundės iki kėlinio pabaigos. Taškai yra pagydautinas dalykas per šio kėlinio pabaigą. Knyzaitė spėjo išmesti kamuolį ir susikūrė progą metimui ir Rasa Knyzaitė tiesa tikslo šūvis nepasiekė ir po 3 kelnių rezultatas čia 47-27 priekyje Utenos komanda. Mes ir vėl Garliavoje, čia lieka tik ketvirtasis mačo kelnys rungtynėse tarp Hoptrans Sirenų ir Utenos komandų. Na ir klausimas,
Ar pavyks? Ar pavyks Hoptrans Arenoms dar nuvykti, galbūt net ir patį sunkiausią žygdarbį šiame sezone, tai yra panaikinti 20 taškų pranašumą. Na, vadinkite mane perdėtų optimistų, tačiau krepšinėje tikrai visko būna. Taip, čia Lietuvos moterų krepšinio lyga, bet ir čia gali visko nutikti. Ir mes tikimės, kad kova galbūt dar atkaklesnė grįž į rungtynes. Pražanga Rasai Knyzaitei. Arčiau krepšio Marina Solopova. Nėra taškų, nėra pražangos ir čia jau yra proga mažinti deficitą. Reikia jį mažinti jau dabar. Laikas yra tiesiog Utenos komandos pusėje, sėdi ant Utenos komandos atsarginių žaidėjų soliuko ir laukia mačų pabaigos. O kiekvieną sekundę Hoptrans Arenų komandai gali tapti aukso vertės. Balčiūnaitė. Taip sumanimas atiduoti dar vieną perdavimą baudos aikštelį. Ties kliūtis buvo ta, kad niekas nekirto į baudos aikštelę. Taigi pirmoji minutė šiame ketvirtyje jau beveik ištiksėjo ir niekas kol kas taškų nepelnė. Balčiūnaitė baudos aikštelėje, du jos taškai. Štai taip, pirmoji ataka sėkminga, yra nuo ko atsispirti. 29-47, pripažinkime, kad puolimo rezultatai šiandieną Hoptrans Arenų komanda nieko negali pasigirti, tiesiog tragiškas pataikymas iš įvairių distancijų. Iš toli Rita Milieškinė, ypatingai skaudus tolimas metimas, kuris galima sakyti ir toliau laidoje visas, jeigu dar ir yra jų viltis, pakovoti dėl pergalės Hoptrans Arenų krepšininkėms. Matlašaitinė, Baronėnaitė, Erika Liutkutė, Baronėnaitė, 5 sekundės iki atakos pabaigos, arčiau krepšio, čia nei metimas, nei perdavimas, tiesiog klaidelė. Solopova, visiškai laisva, pagalvoja, niekas manęs nedengia, kodėlgi net likus metimo, Milieškienė atsikovoja kamuolį puolime, dar kartelį Solopova. Rickevičiūtė, Tarasevičiūtė arčiau krepšio ir perdimas į niekur. Karolina Ambotaitė aikštelėje pasirodys, na šiandieną Lina Šalkus galbūt išleis ir tas krepšininkės ant parketo, kurios dar nerungtyniavo. Nerungtyniavo vienintelė Karolina Visockaitė, žvelgiant į tai, į kokios krepšininkės jau buvo pasirodžiusios ant parketo, savo ruoštų Utenos komandoje nerungtyniavo Monika Aleksaitė ir Martina Petrinaitė. Na, čia jau taip pat yra Alfredo Vainausko kol kas sumanimas, gal dar Vainauskas tiki, kad kova nėra iki galo išspręsta ir tos krepšininkės, kurios rungtyniauja epizodiškai, dar negali pasirodyti ant parketo. Rickevičiūtė į baudos aikštelę kamuolį Šimkutei. Perdamas Ritai Milieškienei, ši iš toli atakuoja dar sykį ir pataiko. Žudikė yra Rita Milieškienė, 11-asis jos taškas, 2 taiklus tolimi metimai vien per šį kėlinį ir iš 3 3. Visų rungtynių metų pagal tolimus metimus, Jasiunskaitė. Ir toliau tragiškai iš toli atakuoja Hoptrans Arenos. Prieš šį metimą pataikymo procentas buvo 6%. Iš 15-1, dabar iš 16-1 ir tritaškiai buvo tas planas, kurio ėmėsi Lino Šalkaus auklėtinės. Trečiojo kėlinio metu metė berot 7 sykių iš toli, nepataikė ne vieno sykio ir šis planas nepavyko. Rima Valentinė, 16 sekundžių iki atakos pabaigos ir jau 3 minutės ištiksėjo šiame ketvirtyje. Tarasevičiūtė, Rita Milieškienė vėl visiškai laisva. Baudos aikštelėje bando koncentruoti savo gynybą Hoptrans Arenos, automatiškai atsiveria laisvės Utenos komandos žaidėjams atakuoti iš toliau ir kas svarbiausia, jeigu Hoptrans Arenos nepasinaudoja tą laisvę, tai Utenos komanda, jeigu netobulai, tai dažniau tą sėkmingai daro negu šeimininkės, konstatuokime tai. Kristina Alminaitė aikštelėje, jį keičia Laima Rickevičiūtė, Rickevičiūtė turi 4 pražangas. Tačiau nepražangos yra priežastis, dėl ko keičiama Laima Rickevičiūtė, tiesiog duoda krepšininkai pasilsėti. Alfredas Vainauskas, dabar pražangos tikrai nėra didžiausias galvos skausmas. Šiam treneriui, kažina, ar iš vis dėl ko skaudo galvą
Alfredui Vainauskui šiose rungtynėse. Viską jo krepšininkės jau anksčiau laiko padarė šiose rungtynėse ir dabar beliko sužinoti, kokiu skirtumu pasibaigs mačas. Mileškienė buvo arti savo 8 taško vien per šį ketvirtį, jo pelnyti nepavyksta. Na, o Hoptrans Sirenos ir toliau kovoja pačios su savimi šiame ketvirtyje, dar net nėra įmetusios 30 taškų. Nors jau tiksi ketvirtojo kėlinio laikas, nebus tų 30 taškų kol kas ir dabar sužingsniuoja Karolina Ambotaitė. Ir visas veiksmų teatras dabar persikels jau prie Hoptrans Sirenų krepšio. Rima Valentinė šiandieną pasižymėjo. Rima vienu taikliu tolimu metimu. Tarasevičiūtė. Mileškienė dar sykį iš toli atakuoja ir pataiko Rita Mileškienė. Trečiasis jos tolimas metimas vien per šį ketvirtį. Štai ko reikėtų Hoptrans Sirenoms. Panašios krepšininkės kaip Rita Mileškienė, kuri drąsiai meta ir pataiko iš toli. Ir jau 9 taškai per šį kėlinį. Matlašaitinė, kaip jau mums tampa įprasta, stebint sirenų žaidimą, nepataiko iš toli, o viską galų gale po labai ilgos pertraukos nutraukė Erika Liutkutė. Ji pataiko iš toli. Kaip ilgai reikėjo laukti tolimo metimo. 56-32 į baudos aikštelę metamas kamuolys, ten Jeva Šimkutė po krepšiu. 58-32 ir čia minutės pertraukėlės prašo Linas Šalkus. Grįžtame į Garliavos sporto centrą, čia su kamuoliu Rasa Žemantauskaitė Matlašaitinė. Jasinskaitė, vėlgi kamuolys sukamas palei tritaškio liniją, nesiryžta iš toliau atakuoti Hoptrans Sirenos, jau prametusios 16 tolimų metimų iš 18, o už tas dvejonės jos ir yra baudžiamos. Perimtas kamuolys, Rita Mileškienė, arčių varžovių krepšio, du jos taškai, 11-asis, Ritos Mileškienės taškas, vien per sužaistas 5 ketvirtojo kėlinio minutės, super pasirodymas. Rita Mileškienė tiesiog siautėja ir jau yra įmetusi 14 taškų. Puikus įrodymas, kokios pavojingos yra Utenos žaidėjos. 3 taškai buvo Ritos Mileškienės sąskaitoje. Ir jis sugebėjo surinkti 2-ženklį taškų skaičių vien per 1 ketvirtį. Tiksliau per 5 minutės. Net vyrų krepšinėje to dažnai neišvysi, o tai nutiko Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionato rungtynėse. Ir 60-32. Marina Solopova. Jis su kamuoliu. Verpstė įveikiant Liutkutės gynybą. Tiesa, Liutkutė grįžta prie Solopovos. Čia Solopovos perdamas Alminaitį. Alminaitį pirmoji bandymų nepataiko, antroji taip pat nesėkmingai. Liutkutė. Matlašaitinė, Balčiūnaitė, baudos aikštelė, Akviliai, Baronienaitė ir pastarosios 2 taškai. 60-34. Martina Petrėnaitė pasirodė aikštelėje, pasirodė ir Monika Aleksaitė. Pirmieji šių krepšininkių prisilietimai prie kamulio, Solopova, arčiau krepšių, 2 jos taškai, 62-34. Solopova daro kažką panašaus kaip ir Rita Mileškinė. Tiesa, jeigu Mileškinė reikėjo
mažesnio laiko tarpo surinkti dviženklį taškų skaičių, tai Marina padarė tą per šiek tiek ilgesnę laiko atkarpą, tačiau skirtumo didelio nėra. Rezultatas vis tiek yra vienareikšmiškai į Utenos komandos pusę ir tai tik jau mažareikšmiai faktai. Baronienaitė pelno savo 9-ąjį tašką ir čia blokas, kurio Utenos žaidėjos apdovanoja Hoptrans Sirenos. Super gynybinis pasirodymas. Na, iki pilnos laimės trūko taškų puolime, tačiau jų ir toliau nėra. Sunkiai. 25% pataikymas šeimininkų gretose iš žaidimo. 54 metimai ir tik 15 jų buvo tikslus. Solopova pirmojų bandymų nepataiko, pati atsikovoja kamuolį, taip renka ir didesnį naudingumo balą ir labai arti trigubo dublio, beje, yra Marina Solopova. 8 atkovoti kamuoliai, 8 rezultatyvūs perdavimai ir 12 taškų. Meta iš toli, pataiko į krepšio lentos šoną ir čia du keitimus ruošia jau ir Linas Šalkus. Ir berods aikštelėje pirmąjį sykį šiuose rungtynėse pasirodo 18-asis numeris Karolina Visockaitė. Šiai krepšininkiai yra tik 17 metų. Taigi ji debiutuoja šiuose rungtynėse. Tiesa, yra žaidusi ir šiame sezone moterų krepšinio lygoje, yra įmetusi ir taškų. 2 taškus jau yra pelniusi savo pirmosios karjeroje. Moterų čempionate čia Balčiūnaitė, Baronienaitė iš toliau metą nepataiko. Ir Rima Valentinė pirmoji prie kamulio. 2 minutės 15 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Valentinė. Alminaitė. 7 sekundės. Iš toliau. Valentinė atakuoja, nepataiko. Ir kasgi prie kamulio? Prie kamulio nei Petrienaitė, nei Alminaitė pirmosios nebuvo. Visockaitė. Na, dabar beliko tik garbingai užbaigti rungtynes. Galbūt įmesti 40 taškų, tai ir daro. Hoptrans Sirenos pelno 40-ąjį tašką, taigi LMKL rekordo tikrai nepasieks šiame sezone. Mažiau taškų negu 40 yra įmetusios ir kitos komandos, tos pačios Aistės LSU, Utenos krepšį buvo įmetusios tik 37 taškus. Taigi Utenos komanda tikrai pagerins savo praleidžiamų taškų per vienerias rungtynės statistiką. Iki šiol juos praleisdavo. Kalbant apie Uteniškių pasirodymą po 57. Rezultatas turėtų ženkliai pagerėti. Na, o Hoptrans Sirenos iki šių rungtynių praleisdavo po 60 taškų per vienerias rungtynes. Na, 62 labai statistikos nepagadins, tačiau svarbiausia dalyko pergalė šiandieną iškovoti nepavyko. Tai yra, ko siekia kiekvienose rungtynėse treneris. Alminaitė. Atgal jie yra siunčiamas į baudos aikštelę kamuolys. Petrienaitė. Aleksaitė į baudos aikštelę Alminaitė ir čia dar vienas blokas. Na, gynyboje bent jau gražiai žaidžia Hoptrans Sirenos pastaruoju metu. Čia Ambotaitė. 53 sekundės iki mačio pabaigos. Knyzaitė nesiryžta atakuoti iš toliau, ar čia krepšio prisivaro pati, viena ranka atliktas metimas, tikslo nepasiekia. Visockaitė nepasižymi taškais šiame mače. Na ir 44 sekundės. Taigi patirs pralaimėjimą, dabar jau galime konstatuoti, net ir nebebūdami mandagus ar politiškai korektiški, tiesiog tokia įvykių eiga čia. Iš toliau Monika Aleksaitė nepataiko. Taigi kitos rungtynės Hoptrans Sirenų lauks jau lapkričio 6 dieną. Arba lygiai po savaitės, tai bus mačas Utenoje su Šiaulių universiteto komanda. Toks laukia išbandymas Utenos komandos savo ruoštų Hoptrans Sirenos. Kitas rungtynės žais jau Marijampolėje po 8 dienų su Sūduvos komanda. Čia Knyzaitė, Baronienaitė iš toli atakuoja, 10 sekundžių iki rungtynių pabaigos ir paskutinioji Utenos komandos ataka, Tarasevičiūtė, perdavimas Valentiniai ir rungtynės gali taškais užbaigti Hoptrans Sirenos, tačiau nespėja išmesti šio kamuolio Akvilė Baronienaitė, pasižiūri taip
su liūdėsio išraiška rungtynių arbitrą, tačiau kaip ten bebūtų, mačas, skaudus mačas šeimininkėms baigėsi. Jų rezultatas rungtynių 40-62 pergalę iškovojo Utenos komanda, kuri pasiekė ketvirtąją savo pergalę šiuose pirminybėse ir jeigu šiandieną pralaimės Marijampolė Sūduva, o tai panašu gali ir nutikti, Utena su Sūduva bus lyderės šiuose pirminybėse. Aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas šiandieną baigiu savo pasirodymą, linkiu jums gero penktadienio vakaro, neprisišėlkite ir geros savaitgalio pradžios. Iki.